Nu ką, ir šiandien va toks va grožis pas mus. Labai paprastai, labai skaniai ir išeis 100% visų. Ir visko, ko reikia va šitam pyragui, mes turime šaldytuve. Nu, bėgate į sodą rinkti rūgščių obuolių ir gaminam. Suplakam kiaušinius, įdedam druskytės, aš vietoj cukraus dedu pakaitalą, tai yra stevija. Išplakam, įpilam aliejų arba sviestą, kaip jūs norit, miltai, po to vanilinis cukrus, kepimo milteliai, tešla turi būti tokia kaip blynų tešla. Obuolius susipjaustom, suberiam į skardą, susipjaustom obuolius, nusilupam, aš juos pjaustau plonom skiltelėm ir apibarstom viską cinamonu. Mėgstu, kad būtų obuoliukai išrikiuoti tvarkingai, tai va taip gražiai mano pyragėlis ir gaunasi. Ir į orkaitę. Va toks va minkštutis, šlaputis, saldutis. Iš tikrųjų čia nėra cukrus. Tobulai. Pasaka.